Vaiva su Milda netikėtai tampa įžūlios vagystės liudininkėmis. Negalima skųsti draugų. Gerai, negalima. O kas susišluoja visą policijos žadėtą premiją už įduotą nusikaltimą? Jį čia šitas. Kas toks? Nu kaip tai kas toks? Mes jį kavinėj matėm. Aš dar sakiau, kad jų veidas panašus į picą. Toks zombis grįna. Nauja Obelis Nobel serija. Jau šį trečiadienį, 20 val. Per TV3.